pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis žinių radijo laida Pasimatymai. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, ir šiandien aš sveikinuosi su keliautoja, startuolio TipiHub įkūrėja ir vadovė Aurelija Urbanavičiūtė. Labas. Labas, Beata. Kaip tu šiandien? Labai gerai, labai geras vakaras. Labai smagu. Tu esi toks žmogus, kuriuo domėdamasi Google paieškos sistemoje atradau tiek daug dalykų, apie tave yra rašęs netgi Huffington Post. Tavo darbai yra, na, tokie įspūdingi ir pasiekimai, apie kuriuos mes pakalbėsim. Tai aš įsivaizduoju, kad tu jau, jeigu kažkas ir galėtų būti susireikšminęs ir užrietęs nosį, tai čia tu. Bet tu nesi užrietus nosies. Tikiuos, kad ne. Visiškai nesi. Klausyk, o kaip tu pati jautiesi apie savo gyvenimą? Ar tu pasiekiai daug? Kaip tu jautiesi? Ar čia... Jau yra daug tai, ką tu nuveikiai, ar dar mažai? Turbūt visiems klausimas kyla, ką aš tiek nuveikiau. Man tai iš tikrųjų atrodo, kad gyvenimas yra tokia kelionė, kur kiekvieną dieną atrandi vis kažką ir tie pasiekimai matuojami tais atradimais. Atradimais ir to, ką išmoksti. Tai aš vis dar kiekvieną dieną mokaus. Ir tokius pokyčius didelius drastiškus darau. Ir kiekvieną kartą atrodo, kad tas išmokimas vis iš naujo, pasiekimai vėl prasideda tik tais. Ir vėl pradedi nuo kažkokio labai nulio arba nuo pirmo žingsnelio ir tada vėl lipi tais pasiekimais. Mhm. Gerai, tai aš tada truputį pradėsiu jau vesti klausytoje į tavo tuos išorinius pasiekimus ir kuriuos lydi atradimai ir tu tada pasidalinsi tais atradimais. Tai tu kaip ir savo karjeros kelią pradėjai nuo psichologijos studijų Vilniaus universitete, vėliau tesėjai magistro studijas ir tu pasukai į organizacinę psichologiją. Kodėl organizacinė psichologija, o ne psichologija? Iš tikrųjų, kai stojau, tai galvojau, įsivaizdavau, kad būsiu psichologė, konsultuosiu žmonės ir buvau pradėjusi tą kelią. Įdomu buvo tai, kad aš savanoriavau gal 6 metus jaunimo linijoje, dirbau savižudybių prevencijos programoje, taip pat savanoriavau psichosocialinės reabilitacijos centre, kur ateidavo žmonės po sunkių ligų psichozių, įvairių šizofrenijos ir panašiai. Tačiau tuo metu kažkaip nusprendžiau, kad man užtenka tos klinikinės ir aš noriu pasukti į verslą, kur rezultatas yra toks, gal mažiau toks reikšmingas tuo metu atrodė, bet greičiau ir lengviau pasiekiamas. Tai iš tiesų turbūt man buvo per sunku gal tuo metu. Mhm. Jaunam žmogui 21 metų dirbti su tokiom sunkiom problemom ir aš nesijaučiau, kad galiu daryti įtaką kažkokį ir kad turiu kuo pasidalinti, būdama tokia jauna. Aha, ir aš įsivaizduoju, kad ta klinikinė psichologija vis tiek, aš įsivaizduoju, kad kažkiek tie specialistai, kurie dirba su klientais, parsineša į namus ir istorijų ir kažkiek galvoja, ką aš galėjau pasakyti kitaip, galbūt toks būtų prieimas prie to žmogaus. O kaip yra versle? Gal, man atrodo, aš meluočiau, jeigu sakyčiau, kad ten streso yra mažiau. Nes kaip ir dirbat ne su žmonių tokiom tiesioginiam problemom, bet su skaičiais, nežinau, technologijom. Su problemų sprendimu, verslo vystymu ir taip toliau. Tai nežinau, ar streso daugiau, tempas yra didelis, bet iš tiesų būna, kad naktim pabundu ir galvoju, o kaip gerai sugalvojau, reikia užsirašyti. Mm-hmm. Ir po to ryte pamirštu, tai reiškia, kad iš tikrųjų tas galvojimas, toks pasyvus turbūt galvojimas, kaip sukurti verslą, kaip išvystyti įmonę, kaip išspręsti problemas žmonėm ir kaip tai, išspręsti tas problemas gerai, jis vyksta nuolat. Ir kad ir kokį darbą dirbtum, tai yra kūrybiško to proceso dalis turbūt, kai parsineši darbą į namus, iš tiesų kažką veiki, bet vyksta galvojimas. Ir geriausias mintis gimsta po to inkubacinio periodo, kai sugalvoju kažkur visiškai netikėtoje aplinkoje ir netikėtai, va, šitaip ir reiktų padaryti. Mhm. Tai iš tiesų tas vyksta nuolat, o dabar paskutiniai metai buvo itin intensyvus, aš pradėjau startuolį, naują įmonę nuo nulio 2017 metais, tai dar net metų nėra. Ir tie metai buvo be galo intensyvus, tai reiškia, mano visa aplinka žino, jaučia aplink, kuo gyvenu ir iš tiesų labai padeda, palaiko. Aš pati nuolat su to mintimis vaikštau, galvoju, keliauju,
Tai niekad nepalieka. Tai nėra lengviau negu kad klinikinis tas kelias. Aš nežinau net, kas yra lengviau. Galvoju, kokios profesijos būtų, kad tiesiog gyveni ir džiaugiesi, bet matyt, gal jos tokios net nėra. Bet gerai, dar grįžtant prie to, kad tu baigiai tuomet magistro studijas organizacinės psichologijos. Kokie buvo tavo pirmieji darbai ir kaip sekėsi juos susirasti? Aš visiškai to neįsivaizduoju. Ar tu kažkur beldeisi, skambinai, galbūt tave pastebėjo, kaip tai vyko? Oi, labai atkakliai, nes tais laikais, tai buvo labai seniai, kai ieškojau pirmo darbo, studentų būdavo daug, o darbų mažai. Tai labai didelė konkurencija buvo ir aš kaip visi organizacinės psichologijos, dar tuo metu studentė, dar net nebuvau įstojus paskutiniam ketvirto kurso mėnesį, aš tiesiog susiradau darbą ir labai atkakliai jo ieškojau. Išsiunčiau begalę CV, niekas aišku nesureagavo, nepaskambino. Tada tiesiog išsirinkau, kur aš noriu dirbti ir pradėjau skambinti ir sakyti, aš labai gera, aš tikrai labai dėsiu daug pastangų, paimkit mane. Tai iš tikrųjų taip ir susiradau pirmą darbą. Antras mano darbas buvo tokioje organizacijoje Leo LT, kas buvo toks didelis energetikos holdingas. Į Leo LT poziciją aš taip pat netitikau praktiškai didžiosios dalies reikalavimų, bet labai labai norėjau to darbo iš tiesų ir patekau į pokalbį. Pokalbio metu man vadovė sako, nu nemoki šito, šito ir šito, bet matau, kad labai nori ir aš tavim tikiu. Tai iš tiesų man toks išmokimas buvo, kuris po to padėjo kiekvieną kartą keičiant karjerą arba darant kažkokį sprendimą dėl karjeros, kad motyvacija, atkaklumas, noras ir pasiryžimas padaryti labai, labai, labai daug nulemia viską iš tikrųjų. Ir tai yra netgi svarbiau negu tai, ką tu dabar moki, nes žinios ir įgūdžiai yra įgyjama. Ir jeigu greitai mokaisi, žinai, kaip mokytis, tai yra gan greitai įgyjama. Bet va tas atkaklumas, motyvacija, noras, draivas, tai yra tie dalykai, kurie reikalingi ir reikalingi, kad ir ką bedarytum. Mm-hmm. Ir jie tau padėjo. Vėliau tu jau 6 metus netgi dirbai tam rimtam pastate Barclays technologijų centre ir tu ten sparčiai kopėjai karjeros laiptais. Tavo viena iš tų paskutinių pozicijų buvo vadovavimas dideliai tarptautiniai komandai. Tai kaip tau ten sekėsi? Kaip pavyko taip greitai kopti karjeros laiptais? Nes aš įsivaizduoju, kad mūsų šiandien klausosi tie žmonės, kuriem visai nerūpi jokie laiptai, bet yra ir tų, kurie galvoja, na kur tie laiptai, aš noriu jį slipti. Tai tu pasakyk, kas tau padėjo, irgi galbūt ta motyvacija, ryštas. Ir pasitikėjimas savim iš tikrųjų, nes Barclays padariau labai didelį pokytį savo karjeroj po 7 metų darbo personalo srityje. O aš dirbu personalo vadovę tarptautinėse kompanijose, nusprendžiau, kad noriu pereiti į IT sritį. Visiškai nuo nulio, nuo balto lapo pradėti. Ir tai buvo labai didelis iššūkis. Iš tiesų, aš turbūt nebūčiau galėjus jo pasitikėti tiek savimi, jeigu ne aplinkiniai žmonės, kurie mane visą laiką palaikė, tikėjo, ir kolegos darbe, kurie tikėjo, kad galiu. Tai iš tiesų buvo toks labai didelis žingsnis ir paskutinius 5 metus Barclays aš dirbau jau nebe personalo IT srityje. Buvo be galo įdomus laikas, didelės komandos, dauguma vyrų, žinoma, dirbančių. Tai kokia paslaptis, tai turbūt iš tiesų labai daug ir labai sunkiai dirbau, labai daug mokiausi. Mokiausi ir iš savo kolegų, su kuriais dirbau. Ir nu, tas, manau, kad sunkus darbas ir ambicija pati ir šiaip tikėjimas, kad gali padaryti ir išmokti. Mhm. O tu paminėjai, kad daug vyrų dirbo čia tokia, galbūt net vyrų zona, jeigu galima taip pavadinti. Tai kokių ten yra iššūkių? Ar galbūt nėra jokių dirbti tokio vyrų teritorijoje, gana vyriškoj srity, kuri taip yra laikoma moteriai ir dar jaunai, tu labai jauna buvai ir dabar esi jauna, bet tada dar jaunesnė buvai. Tai ar buvo tau kažkiu, galbūt reikėjo papildomai įrodinėti savo motivaciją ir profesionalumą?
Iš tikrųjų, tai man patinka dirbti vyrų kolektyvį ir aš gerai jaučiuosi ir turėjau labai puikių vadovų ir vyrų ir moterų, kurie palaikė, bet aišku, yra tam tikros ir specifikos dirbant. Pavyzdžiui, yra buvę įdomių situacijų, kaip yra vertinamas sprendimų priėmimas moterų ir vyrų. Ne, čia jau tokia net stereotipinė situacija, kad jeigu moteris priima sprendimą, tai turbūt emocijos nulėmė sprendimą. Jeigu vyras, tai turbūt jis teisingai griežtus ir gerus sprendimus priėmė, jei moteris priėmo tą patį sprendimą, jį isteriška. Iš tiesų, pamenu labai gerai situaciją, vienoje iš pirmųjų pozicijų IT srityje buvo labai sudėtingas metas, reikėjo priimti sunkų sprendimą ir tas sprendimas, kad ir koks jis bebūtų, vis tiek kažką nuskriaudžia, kažkam jis nepatiks. Aš savaitę laiko galvojau, skaičiavau, dėliojau ir priėmiau sprendimą. Ta pusė, kuriai nepatiko sprendimą, sakė, turbūt jai buvo bloga diena ir todėl jį tokį blogą sprendimą priėmė, o iš tiesų tai buvo savaitės intensyvus darbas ir galvojimas, kuris tas sprendimas yra mažiausiai blogas toje situacijoje. Ir iš tiesų aš manau, kad neretai taip susiduriama yra, kad moterų sprendimai kvestionuojami ir priskiriami emocijoms, o ne logikai, kas tikrai ne visada yra tiesa. Mhm. Čia labai man yra įdomi tema. Po pertraukos mes būtinai pratęsim, pakalbėsim toliau, kaip pačiai moteriai pasitikėti savimi, nes manau, kartais nepasitikėjimas savimi irgi gali pakišti koją. Kur ieškoti tos stiprybės ir ryšto, tai mes dabar padarysime pertrauką, o klausytojams žinių radijo primenu, kad čia yra laida Pasimatymai ir šiandien svečiuojasi pas mane keliautoja startuolio Tipi Hub įkūrėja ir vadovė Aurelija Urbanavičiūtė. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič, šiandien aš kalbinu keliautoją startuolio Tipi Hub įkūrėją ir vadovę Aureliją Urbanavičiūtę. Ir mes prieš pertrauką kalbėjome jau truputį, su kuo susiduria moteris, kai jos patenka į tokią vyrų teritoriją, konkurencingą aplinką. Ir man įdomu, o kaip kitos moteris toje aplinkoje, ar jos palaiko, o gal jos kaip tik ten kiša pagalius ir ratus? Iš tiesų situacija labai pasikeitė, man atrodo, paskutiniu metu. Labai dažnas turbūt būdavo pajuokavimas net prieš kokius 5 ar 10 metų, kad moteriai kaip gyvatė ir konkurencija. Ir tokią labai įdomią patirtį turėjau. Aš iš tiesų galvojau, kad tai yra daugiau toks posovietinis palikimas. Bet šį rudenį buvau konferencijoje, technologijų konferencijoje ir prie vieno stalo sėdėjom su mergina iš Portugalijos. Ir mes pradėjom dalintis informaciją, žiūrėti, kaip viena kitai padėti galime, kaip galima patarti, dalinamės tiesiog viskuo, ką tik galim ir ką žinom. Ir ji man sako, oi, kaip čia yra šaunu, čia visos taip viskuo dalinasi. Ir sako, o anksčiau tai taip nebūdavo. Ir man tai buvo labai įdomu, nes pasirodo, kad ir kitose šalyse moteris jautėsi lygiai taip pat, kad kažkoks vyksta šiuo metu virsmas. O tas virsmas yra iš tokios konkurencijos į bendradarbiavimą. Ir mano aplinkoje dabar žmonės, iš kurių aš daug kvepiuosi, semiuosi įkvėpimo, mokausi, iš tiesų labai neretai yra moteris. Ir daug labai pagalbos sulaukiu ir iš savo bendraamžių moterų, ir iš vyresnių netgi, kurios kaip mentorės veikia ir visoms labai svarbu atrodo tą burti tokią moterų bendruomenę, kur viena kita gali palaikyti, nes manau, kad palaikymas yra labai svarbu. Mhm. Ir iš tikrųjų ir ta konferencija Go Forward vyksta. Ir tu sakytų tapai mentorė programos. Women in Tech, mhm. Taip visiškai prieš porą dienų vyko kaip tik renginys. Tai tokių vyksta gerų dalykų ir šaunu matyti, kad vis dėlto tie dalykai pasiekia tokių rezultatų. O kaip moteriai, nežinau, aš vat galvodavau, aišku, moteris susiduria su diskriminacija ir kitais dalykais. Mes turim kažkių nuostatų, kad kas yra vyrų sritis, kas yra moterų, nes mus taip socializuoja nuo vaikystės. Bet ar
pačios moterys, galbūt mes kažką dar turim savyje tokio, nepasitikėjimą savimi, nuvertinimą, kas vis dėlto mums trukdo įžengti į tas rytis, kur mums sako, kad čia ne tavo, čia ne tau. Nes kodėl moterų taip mažai yra vis dar technologijų srityje, startuoliuose, tu minėjai, vadovų pozicijose? Jo, jeigu tai perbėgti truputėlį per tavo paminėtas sritis, tai ypač Lietuvoje, man atrodo, kad technologijų srityje moterų skaičius sparčiai auga, nes buvo labai dėta daug pastangų, kalbama ir vis dar kalbama su mergaitėm net mokyklose apie tai, kad technologijos gali būti jų sritis. Tačiau perėjusiu dirbti į startuolį, supratau, kad taip garsiai eskaluojama užsienį, ypač Amerikoje tema Women Entrepreneurship, kas yra moteris verslininkės, moteris startuolių vadovės ir kūrėjas. Tai iš tiesų moterų labai mažai dar yra startuolių srityje. Manau, kad tai nulemia tai, jog startuoliai yra labai rizikinga, tai yra rizikinga pasirinkti ir priimti tokį sprendimą. Ir daugelio atveju tikriausiai moterims tiesiog trūksta pasitikėjimo savim. Jokių būdų, ne įgūdžių, ne žinių, netgi negebėjimo mokytis ar vystyti, bet pasitikėjimo savimi. Ir aš iš tiesų galvojau daug, o kodėl taip yra. Ir priejau prie tokios išvados, kad atrodo, kad defaultiniai nustatymai, tai yra na, tokia sąranga aplinkos, yra tokia, kad pasitikėjimas vyrais yra tiesiog nustatytas, tai yra defaultas. Pasitikim visi vyrais, vyrai gali. Nebent, jeigu jiems nepavyksta arba jie tiesiog kažkur padaro klaidų. Tuo tarpu pasitikėjimo ir tikėjimo, kad moteris gali būti sėkminga toje srityje tam tikroje techninėje arba kur reikia riziką prisiimti, aš manau, kad defaultas yra, kad to pasitikėjimo nėra. Ir moteris turi įrodyti, kad ji yra verta, kad ji gali, kad ją galima pasitikėti. Ir vien ta bendrinė tokia aplinka nulėmė tokį neturėjimą pasitikėjimo savimi arba nepakankamą pasitikėjimą savimi. Todėl pačios sėkmingiausios moteris, kurias aš mačiau ir aš taip pat, visais gyvenimo laikotarpiais, kurie buvo kritiniai, kai reikėjo priimti sprendimą, prisimti kažkokią riziką, didesnį iššūkį, visuomet turėjau labai didelį palaikymą savo šeimoje ir savo aplinkoje ir taip pat palaikymą profesinį darbe. Tai arba labai gerą mentorių profesinį, arba labai gerą vadovą ar vadovę, kuri kiekvienu to laiko momentu, kai sudvejodavau ir galvodavau, gal šitas iššūkis ne man, gal jis per didelis, sakydavo, eik, padarysi tikrai. Tai tas išorinis toks tikėjimas ir tarsi paskatinimas, manau, reiškia labai daug. Čia toks treneris, kuris visą laiką stovi su švilpuku ir eik, varyk. Tai labai ačiū tiem žmonėm, geras. Nu, turbūt, aš tai manau, kad tu tikrai jau esi toks žmogus, daugelių žmonių. Atėjo ir man kažkaip metas, apsidairysiu eidama gatve arba freelancindama, galbūt yra kažkokių žmonių, kam aš galiu sušvilpti ir sakyti, ei, nedvejojam, varom. Bet, žinai, noriu dabar užduoti tokį klausimą, kaip toks skeptiškas labai žmogus. Tai, nu, o kam to moterim ten tie startuoliai ir kam joms eiti tą technologijų sritį, nu, kam čia skatinti, tegul viskas būna taip, kaip yra. Nu, koks skirtumas? Jo, kaip ambicinga moteris, pasakyt galiu tokiu vieną anglišką frazę, because we can. Tai čia vienas dalykas yra. Bet jeigu šiaip iš tikrųjų, ypač apie technologijų sritį, pavyzdžiui, kalbant, visos mūsų gyvenimo sritis dabar yra paliestos technologijų, ar ne, tai yra, ar tai yra telefonas, ar tai yra, bet kas tai bebūtų, visur yra technologijos, visur dirbam kompiuteriais ir panašiai. Ir įsivaizduoji, ką reiškia, jeigu tuos technologinius produktus kuria vien vyrai. Ir tokių pavyzdžių istorijų jau yra buvę. Pavyzdžiui, ir jie tragiški, beje, tai dabar tragiška istorija. Pavyzdžiui, pirma sukurta oro pagalvė, ar ne? Čia yra toks techninis vis tiek produktas. Buvo sukurta visiškai vyrų komandos ir jie paskaičiavo tos pagalvės jėgą pagal vyro kūno svorį. Ir pirmos avarijos, kurios buvo su tom oro pagalbėm, jos buvo tragiškos, nes žmonės žuvo, moteris ir vaikai žūdavo. Dėl to, kad pagalvę per didelį jėgą išliekdavo. Ir taip nutinka tada, kai produktai arba technologijos yra kuriamos monolitiškos komandos. Pačios sėkmingiausios komandos, visų pirma, tai produktus turi kurti ir tie žmonės, kurie naudos tos produktus, o dažniausiai abi lytis naudoja produktus,
O kitas momentas yra, kad bet kokiu atveju, kad ir kokia komanda bebūtų, pati sėkmingiausia komanda yra mišri. Ji yra universaliausia, geriausia joje dinamika, pasiekiami geriausi rezultatai. Iš tiesų, statistiškai netgi patentus išanalizavus, daugiausia patentų užregistruoja mišrios komandos, kur yra ir vyrai, ir moteris. Tai abi lytis yra labai svarbios. Jos įneša skirtingą indėlį tą komandą, į komandos bendrą dinamiką ir sveikumą. Ir todėl, man atrodo, nei vien moterų komandos yra sveikos ir geros, nei vien vyrų komandos yra sveikos ir geros, mišrės yra geriausios komandos, kur vyrauja pagarba ir įvertinimas tų skirtybių. Ir kas labai džiugina, iš tikrųjų, kad, man atrodo, ir didelės, ir mažos organizacijos vis labiau pradeda galvoti, kaip apjungti kuo labiau skirtingų žmonės kartu ir suvienyti juos siekti bendro tikslo. Ir čia kalba eina ne tik apie skirtingų lyčių atstovus, bet ir skirtingo amžiaus, pavyzdžiui, žmonės, kur valdyboje įmonės gali būti labai jaunas žmogus, kuriam tik 20 metų, bet labai gabus, labai greit besimokantis, kuris galbūt savo pirmą įmonę pardavė 14 būdamas ir lygiai taip pat gali būti labai daug gyvenimiškos išminties sukaupę žmogus, kuriam galbūt 70 ir jie visiškai atneš skirtingą indėlį į tą bendrą ir dinamiką ir skirtingus sprendimus, ko gero, paskatins, kurie gali būti labiausiai apgalvoti ir universalūs. Geras. Labai skamba įkvepiančiai. Mes dabar padarysim pertrauką, nes žinių radio eteryje žinios, o klausytojams primenu, kad čia yra laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu Aureliją Urbonavičiūtę. Ji yra keliautoja, startuolio Tipi Hub įkūrėja ir vadovė. Grįžkite pas mus po žinių. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu Aureliją Urbonavičiūtę, ji yra startuolio Tipi Hub įkūrėja ir vadovė. Tai aptarėm, kodėl čia reikia abiem lytim visose sferose dirbti ir kuo įvairesniem žmonėm. Tai dabar norėčiau grįžti vis dėlto prie tavo darbo patirčių. Tai tu dirbai tam rimtam Barclays pastate. Tiek metų. Ir aš įsivaizduoju, kad tai yra pastatas stabiliai, labai stovi. Ir kad ten tikrai yra stabilu. Žmonėm pasakai, kur dirbi. Jam viskas aišku. Ir tu kaip ir palikai tą darbą ir nėriai į visiškai rizikingą zoną, tai yra startuoliai, kur nieks nėra aišku, niekas nėra stabilu. Tai kodėl? Kaip? Nes įdomu labai. Įdomu. O kokia buvo pradinė mintis? Ar tau kažkas užmetė tą idėją, ar tu pati naktimis galvodama, kaip priimti sprendimus, pagalvojai, oh, startuolis? Ne, iš tiesų, čia labai ilgai brendusi idėja buvo, nebuvo per vieną naktį ir susidėjo tokie keli komponentai. Pirmas buvo, kad aš savo darbe Barclays padariau viską, ką galėjau padaryti toje pozicijoje. Užaugo pamaina, tai turėjau labai puikų žmogų, kuris galėjo iš manęs perimti darbus. Kaip ir viskas buvo nuveikta, o tam žmogui naujos karjeros galimybės atsivėrė išėjus man. Tai tiesiog labai šaunios tokios aplinkybės buvo, sakyčiau. O tuo tarpu startuolį aš visą laiką, net dirbdama Barclays, o Barclays yra didelė labai korporacija, 200 tūkstančių darbuotojų per pasaulį, daug iš tiesų, stengdavausi išlaikyti tą tokį, vadinau tai startupinių mindsetų, tai tą tokį mentalitetą, tarsi dirbčiau mažam dinamiškam versle, kur gali daryti pokytį ir kur nuolat ne šitą pokytį. Tai aš turbūt buvau gal ir pagarsėjus Barclays tuo, kad nuolat savo energiją kažkokį pokytį nešdavau. Ir visus tuos metus, kiek dirbau, aš dirbau pokyčių nešėję. Tai yra ateidavau į funkciją, kuri neveikia, ir ją visą sutvarkydavau, reformuodavau, ir tada jau laikas keliauti toliau į kitą funkciją. O tai Tipi Hub irgi yra susijęs su tuo pokyčiu. Jis turėtų nešti kažkokius pokyčius įmonėms, organizacijoms. Taip. Tipi yra vidinės komunikacijos įrankis, kurį mes suprogramavom nuo nulio. Jis padeda sukurti, aš taip metaforiškai pasakysiu, jeigu žmonės įprastai dirba fizinėje erdvėje, fizinėme ofise, tai Tipi yra toks kaip virtualus ofisas, kur žmonės gali bendrauti, dalintis informaciją, dokumentais ir panašiai. Ir turim tokią svajonę ir viziją, kad na, kuo toliau, tuo labiau žmonės nori dirbti ir turėti laisvę pasirinkti, kada jiems dirbti, iš kur dirbti. Labai populiaru dabar kalbėti ir svajoti. Dauguma tik svajoja apie tos digital nomads. Tai yra žmonės, kurie
gali dirbti iš Havajų arba Balio arba Antarktidos, kam kur patogiau, ir dirbti bet kuriuo laiku, kad galėtų gerai suderinti savo asmeninius siekius, svajones, keliones kartu su darbu. Tai perkelimas darbo į virtualią erdvę iš fizinės erdvės, tai tą leidžia padaryti, tai yra labai džiugu. O dar plačiau galvojant apie pasaulį, iš tiesų yra daug žmonių, kurie yra dabar apriboti, negali, pavyzdžiui, išeiti iš namų ir todėl negali dirbti. Tai iš tiesų vėlgi tas virtualus ofisas, virtuali galimybė dirbti labai daug atidaro kelių. Mhm. Pavyzdžiui, dabar viena mokykla bando mūsų įrankį ir toje mokykloje yra vaikų, kurie serga ir jie mokosi namie ir visiškai yra praradę ryšį su klasiokais, tai arba mokytojais ir nejaučia pulso, kas vyksta mokykloje. Tai net jei mokykla naudoja va tokį įrankį, irgi galima jausti tiesiog pulsą, kas vyksta. Bet ten yra kažkaip kameros ar kaip? Kaip tas pulsas jaučiamas? Ne, tiesiog tai yra kaip rašytinė informacija, yra ir čatas, ir dokumentai, ir tiesiog tu viską matai, ką žmonės rašo, ir viskas bendroje tokioje atviroje erdvėje yra. Pats pasirenki, kokio atvirumo lygio nori, tai iš tiesų daug organizacijų modernių labai bendrauja, labai daug tokių būdų. Tai čia viskas viename įrankyje. O kaip jums sekasi, nes startuoliai dažnai esu girdėjus, kad jie laikosi ant investicijų ir jeigu nebegauna kitos investicijos, tai nu, tenka kartais skirstytis jiems. Tai būna ir taip, turbūt. Būna. Startuoliai labai rizikingas yra verslas, tuo ir skiriasi. Vat yra paprasti jauni verslai, tradiciniai, tai pavadinkim, ir yra startuoliai. Tai skirtumas yra rizikingumo lygis, kad startuolis yra labai rizikingas verslas. Tuo pačiu daug startuolių tapo labai didelėm žinomom kompanijom, iš tiesų tie patys visi Amazons ir taip toliau, jie prasidėjo nuo rizikingo labai verslo ir dabar yra gigantai pasaulyje, tai yra labai greitai augančios organizacijos, labai dinamiškas, bet kartu labai rizikingos. Bet iš esmės jums reikia, kad jumis patikėtų ir investuotų. Vieni startuoliai pradeda savo uždirbinėti pinigus, didžioji dalis bent dalinai arba pilnai gyvena iš investicijų. Tai reiškia, svarbu, kad patikėtų, kad norėtų investuoti, tikėdami, kad tai gali tapti labai dideliu verslu. Taip. Ir kaip jums dabar sekasi, koks yra šiandien etapas? Nes įsivaizduoju, kad startuolių versle kiekviena diena gali būti skirtinga. Tai šiandien koks yra etapas? Šiandien baiginėjom pirmus savo gyvavimo metus, iš tiesų turėjom prisitraukę vieną angelų investiciją metų pradžioje, o dabar jau antras investavimo etapas, tai dar nelabai galiu dalintis, bet judam tą kryptimį. Juda tai pliusą. Taip. Kaip ir, tai čia sveikinu su tuo. Taip, labai iš tiesų labai, labai gerai. Šiaip statistiškai vat, labai buvo įdomu, nes šį rudenį keliavau po Raučių, buvau Silicio slėny, iš tiesų labai daug įdomių susitikimų. Ir ten labai dažnas klausimas yra, kai kalbi su investuotojais, tai kelintas tai yra tavo startupas, nes jiems yra įprasta, kad maždaug ketvirtas yra sėkmingas, po trijų nesėkmingų. Iš tiesų Lietuvoj, man atrodo, požiūris šiek tiek yra kitoks. Žmonės bijo labai tos nesėkmės ir Amerikoje tai yra švenčiama ta nesėkmė. Tai yra didžiulis pasiekimas, kad tu tris kartus uždaręs įmonę, tu labai daug išmokai greičiausiai ir tas ketvirtas kartas gali būti lemtingas. Tuo tarpu Lietuvoje žmonės bijo nesėkmės, bijo tos rizikos ir man rodos, šiaip aplinkos požiūris yra mažiau palankus į nesėkmę kažkokią. Nežiūrima į tai kaip į begalinį išmokimą, žiūrima kaip į nepasisekimą. Ir prieš laidą tu dar dalinaisi, kuo mes skiriamės ir tai, ką tu pastebėjai Silicio slėnyje, kad mes linkę esame labiau konkuruoti. O gali dar plačiau papasakoti, kokius tu skirtumus pamatai, kad mūsų sėkmė iš esmės lemia, mano pavyzdžiui, sėkmė lemtų ne tik tai, kiek aš nuo tavęs nuslepiu ar kiek aš tave aplenkiu, o gal kaip tik pasidalinusi su tavimi, mes abi laimėtumėm. Taip, tai iš tiesų ta win-win situacija yra labai svarbi ir mano tiesiog tokia įžvalga yra ir tai daug aprašyta yra, kad Silicio slėnio sėkmė, va, kodėl visi nori sukurti Silicio slėnį kažkur kitur ir Izraelį Tel Avive bando ir Lietuva be abejo norėtų.
O sėkmės paslaptis buvo bendradarbiavimas, kad visi vieni kitiems padeda, nekonkuruoja, negalvoja, kad ta rinka yra mažytė ir ar, jeigu aš atsikasiu kasnį, arba jeigu tu atsikasi kasnį, tai man nebeliks. O visi galvoja, kaip sukurti tą bendrą gėrį, kaip vieni kitiems padėti, kaip bendradarbiauti. Ir iš tiesų, kas mane labai džiugina, tai kad Lietuvoje aš to irgi pradedu vis daugiau matyti, kai žmonės bando kurti vis labiau tas win-win situacijas ir galvoti, kad mano laimėjimas yra ir tavo laimėjimas, mūsų bendras laimėjimas. Kuria bendrą gėrį, kurio vis daugėja. Nu, kaip tai pradėt galvot, jeigu man gaila? Pavyzdžiui, nu, aš įsivaizduoju, nu, gaila. Noriu, kad man pasisektų. Ką aš tada pralaimiu, jeigu aš tik apie save galvoju? Bet jeigu noriu, kad man pasisektų, tai man seksis, jeigu aš gyvensiu sėkmingoje aplinkoje, ar ne? Jeigu aplink mane bus žmonės, kuriems nelaimingi, kuriems nesiseka, tai pati aplinka tave trauks žemyn ir taps tom prikibusiom grindim, negalėsi aukti į lubas, nes tas grindis lipnios laikys, iš tiesų lipnios grindis tampa toksiškoje aplinkoje. O ta win-win tokia situacija iš tiesų yra viską keičianti. Ir aš labai gerai pamenu, kai tik pradėjau savo startuolį, ir mane tai labai džiugina, nes startupai pakankamai dalinasi Lietuvoje informaciją, vieni kitiem padeda, susitinkam, dalinamės viskuo, kuo galim, kad tik kuo daugiau tų sėkmės istorijų būtų. Ir pamenu, kai sutikau pirmą startuolį, dar net nebuvau įsteigusi tipi, ir jis man atidavė, padovanojo jam labai svarbų kontaktą, kurį galima panaudoti tik vieną kartą. Ir sako, tau jo dabar ir labiau reikia. Oho. Ir aš grįžau visiškai sužavėta ir buvau kaip ant sparnų, bent jau kokią savaitę tikrai. Ir pasakau savo aplinko žmonėm, kurie dirba su tradiciniais verslais Lietuvoje. Ir sako, neįtikėtina, taip nebūna, nes visi konkuruoja ir žiūri, kaip nukonkuruoti ir užsimti tą didesnę erdvę. O manau, kad būtent va toks elgesys ir nulėmė tokio reiškinio kaip silicio slėnį susikūrimą, kur žmonės padeda vieni kitiem, konsultuoja, kuria bendra gėri ir ekosistema. Ir iš tiesų yra paskaičiuota, kad tokiai ekosistemai susikurti reikia kelių komponentų. Tai reiškia, reikia labai gerų universitetų ir išsilavinimo, kurie bendradarbiautų su verslu. Reikia puikių išsivyščiusių verslų ir reikia, kad būtų įvykę bent keletas taip vadinamų startuolių egzitų didelių. Pavyzdžiui, kaip Estijoje buvo Skype'as, ar ne, kurie brangiai buvo parduoti. Ir tada atsirado laisvų pinigų investuoti į kitus naujus startupus, įsikūrė tarsi ekosistema, o tie žmonės, kurie Skype padarė tokią sėkmės istoriją, jie pasklido po rinką ir pradėjo kurti savo naujus verslus arba edukuoti, padėti kitiems žmonėms. Tai toks tampa tokiu kaip begaliniu katalizatorium, kur sukuria visą gėrio ekosistemą. Ir aš kažkaip šventai tikiu, kad tai nėra tik versle, tai nėra tik startuoliuose svarbis rytis, tai yra šiaip labai svarbu žmonių gyvenime, nes jei sutinki žmogų ir galvoji, tai kaip mums dabar bendrauti, kad būtų tas laimėjimo situacija abiem pusėm. Tas požiūris iškart nulėmė visai kitokį santykį. Arba jeigu ateini į derybas, negalvodamas, kaip čia išspausti naudos arba kitą pusę apsukti, o galvodamas, tai kaip sukurti tą bendrą gėrį visiems, kad visi išėję jaustųsi laimėtojais. Tai sukuria visiškai kitą atmosferą. Ir aš manau, kad tai veda prie visai kitokios verslo ir bendravimo kultūros, prie tokio etiško požiūrio, prie galų gale, taip dar praplečiant prie šalies, kurioje norisi gyventi. Labai gražu. Mes padarysim pertrauką, o per pertrauką kviečiu visus apmastyti. Nes čia tikrai tokie oho žodžiai ir mintis, tai grįžkite po pertraukos pas mus. Čia yra laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu Aureliją Urbonavičiūtę, kuri yra startuolio Tipi Hub įkūrėja ir vadovė. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai, prie mikrofono esu aš Beta Tiškevič ir šiandien aš kalbinu startuolio Tipi Hub įkūrėją ir vadovę Aureliją Urbonavičiūtę. Tai Aurelija, taip labai daug temų dar norėčiau su tavim aptarti, ten apie karjerą, vadovavimą ir taip toliau, bet deja laikas yra vis dėlto mano vadovas ir jis tarė, kad dabar yra paskutinė laidos dalis ir
labai svarbu, tu labai daug keliauji. Tu buvai Aliaskoje, Grenlandijoje, Patagonijoje, tu brauniesi į šaltį, lipi į kalnus, kažkokias baisias sąlygas. Ir tikrai tavo kelionės visiškai nepanašios į gulėjimą Turkijos viešbutyje su all inclusive. Kodėl tu taip elgiesi? Atsakyk. Tiesą sakant, niekad nesu buvus all inclusive viešbutyje. Tai gal tu nežinai, kad tokie yra, gal dėl to eini. Gal ir tai. Jo, iš tiesų mano dauguma kelionių yra su palapinėm kažkur, dažniausiai poliarinėse, subarktinėse zonose, nes jos labai gražios iš tiesų ir labai laukinės. Ir tokios, na, 2 ar 3 savaitės keliaujam pėsčiom per kalnus, viršūnę su pakopimais įvairiais ir taip toliau. Atradimo džiaugsmas pirmas dalykas yra antras, kad tai padeda labai tokia pajusti harmoniją ir susigražinti vidinį balansą, perdėlioti vertybes, viską pergalvoti. Pabūni tiesiog tyloje, gamtoje, su gamta ir savim ir grįžti visiškai atsinaujinęs ir atšviežinęs, palikęs viską, kas nereikalinga iš tiesų. Grįžęs į tokį vidinį budizmą. Visiškai budizmas ir visiškai meditacija tai yra. Ir kitas momentas, kuris yra labai svarbus, iš tiesų tas buvimas gamtoje ir jautimas, pajautimas savęs kaip gamtos dalies, man labai svarbu, tai yra, ir man atrodo, kiekvienam žmogui iš tiesų svarbu, mes tik tai pamiršom, kad žmogus yra gamtos dalis. Mes anksčiau gyvendavom, kai elektros nebuvo, su saulė keldavome, su saulė eidavom miegoti ir ne, dabar praradom, išsibalansavom, praradom ritmą. Ir pabuvimas gamtoje toli nuo civilizacijos, o aš paprastai, mes per kelionės nesutinkam nei vieno žmogaus gyvo, labai sugražina tą jausmą, kad būni su gamta ir tą harmonijos jausmą. Ir kas yra labai įdomu, kad kai pirmą kartą, prieš turbūt kokius 6-7 metus buvau kelionėje Grenlandijoje, tai buvo gal 500 km nuo artimiausio gyvo žmogaus, keliavimas pėsčiomis, pirmos dienos ir pirmos naktys buvo siaubingai baisios. Buvo be galo baisu būti toli nuo žmonių, nuolat sukosi mintis, o kas bus, jei kas nors įvyks, jeigu susižeisim, jeigu kokia nelaimė, tai čia niekas neatskris, čia niekas neatplauks, čia niekam mes nerūpim. Ir buvo be galo baisu. O fenomenas buvo, kad po kelių savaičių taip susigyveni su gamta, kad baisu grįžti pa žmonės, nes atrodo, taigi žmonės pavojingi, jie su ginklais vaikšto. O ten tikrai su ginklais vaikšto. Tai... O tu dar turėjai, mes turim labai mažai laiko, bet tu turi, jeigu įmanoma, kažkaip trumpiau papasako, tu turėjai tokią istoriją, kai tu nudegiai veidą vieno iš kelionių labai stipriai ir tu galvoji, kad jis liks randuotas. Jo, iš tiesų, tai buvo Patagonijoje, kur yra aukštesnis, kur yra ozono skylė ir iš tiesų saulė ant ledyno labai smarkiai veikė ir pavedė mūsų priemonės. Nudegiau veidą taip, kad buvo kokio centimetro storio pūslės vandeningos per visą veidą. Ištino visas veidas, lūpos, negalėjau kalbėti, vandens gerti. Ir tada einu tyloje, nešu tą savo 30 kg kuprinę ir galvoju, nu va. Tai dabar tikrai bus randai, visas veidas. Ir galvojau, moterį veidas, taigi taip svarbu. Ir tada vyko dar 2 savaitės, beveik jau pėsčiomis, ir tas 2 savaitės vyko susitaikymas su tuo. Ir aš tada galvojau, po kokios jau savaitės, o tai kas tie randai, tai ar aš prastesnė būsiu dėl to, ar mažiau protinga, ar mažiau gebėsiu. Ir tada taip susitaikiau su tuo, kad nu tai bus tie randai, ir jau grįžau po 2 savaičių visa patenkinta ir laiminga, ir nei kiek neprastesnė. Finale tų randų neliko, buvo didelės baimės akys, bet labai perdėlėjo vertybės ir padėjo suprasti, kaip visuomenės turbūt primesta yra, kokia svarbi moterį yra išvaizda. Nes turbūt, jei būčiau, va, mano vyras irgi ėjo su tom pačiom puslėm ant veido ir jam net nekilo tokie klausimai, kas čia randai, na ir kas. O man prireikė tiek laiko susitaikyti ir kažkaip galvoju, tas įvertinimas, nežinau, atsiradusios raukšlės ar dar kažko labai ta moters išvaizda yra vertinama, iš tiesų toks šalutinis dalykas. Mm. Labai tu gražiai ir labai įdomiai kalbi. Ačiū, kad atėjai. Deja, jau turim pabaigti. Tai man buvo labai įdomu ir sužinau daug labai prasmingų dalykų. Manau, kad klausytojai taip pat. Tai ačiū, kad skyrei savo laiką. Ačiū, kad pakvietei. Buvo labai įdomu. Labai smagu. Tai, mėly klausytojai, primenu jums dar kartelį
čia vis dar yra keliautoja, startuolio Tipi Hub įkūrėja ir vadovė Aurelija Urbonavičiūtė. Jeigu nespėjote išgirsti visą pokalbį, jis yra žinių radio puslapyje, o aš jums linkiu gražaus trečiadienio ir atsisveikinu iki kito trečiadienio. Iki. Jūs klausotės žinių radio.